Uždarosios akcinės bendrovės Minolga direktorius Vidas Stašinskas sako, kad Druskininkai miestas, kuriame nuolat atsiranda naujovių. Nors skeptikai ir abejojo, Druskininkų apylinkėse buvo atidaryti golfo laukai, pradėjo veikti Vilkės golfo klubas. Atidarius golfo laukus atsirado ir šios sporto šakos entuziastų, ir ne tik tokių, kurie šį žaidimą nori žaisti šiltuoju metų laiku. Atsirado poreikis įrengti golfo salę uždarose patalpose, kad būtų galima žaisti visus metus. Reikalinga buvo tokia salė, kur galėtų jie simuliatorius pagalba, imituojant žaidimą, bet atliekant realius tikrus smūgius su tikru kamuoliu ir tikra lazda, visiškai kaip ir tikrame lauke, žaisti žaidimą. Tie žaidimai yra populiarūs gana pasaulyje, jie yra šalia kavinių, šalia laisvalaikio vietų ir žmonės tiesiog laisvalaikio metu gali tai žaisti. Apart to, aišku, tokie dalykai padeda ir profesionaliai tobulėti. Todėl tas laikas, kurį praleidžia čia prie simuliatorių, vasaros metu jau išėjus, jų rezultatai žaidėjų ženkliai geresni. Todėl tikimės, kad druskininkiečių, būtent sportininkų mėgėjų, kurie mėgsta tą sporto šaką, rezultatai bus geri. Didžiausi iniciatoriai tai yra draugai, tie asmenys, kurie žaidžia golfą. Jie aptiko tokią vietą, pasiūlė tokią idėją, na ir aš ryžausi tiesiog tai įgyvendinti. Pakankamai tai yra brangu, 150 tūkstančių bendros investicijos su statybiniais darbais ir su įrangos įsigijimu. Iš tikro stovi profesionali gera aparatūra, kurios pagalba simuliuojamas visas realus žaidimas, yra 40 golfo laukų. Taip pakankamai yra kiekis ir rodoma mušimo trajektorija, kamuliuko greitis, įvairius kiti parametrai, todėl žaidėjas gali ne tik matyti, kur nuskriejo kamuliukas, bet ir tiesiog modeliuoti savo smūgį, savo žaidimą. Druskininkuose golfą aktyviai pradėta žaisti vos prieš 5 metų. Valdas Katkevičius, vienas iš Druskininkuose gyvenančių golfo žaidėjų, papasakojo, kad tuo metu šio sporto šakos entuziastai Vidas Antanaitis ir Robertas Klincaras savo sodybose įsirengė mini golfo laukus ir kvietė bičiulių žaisti. Vėliau atsiradus golfo laukus Kamarūnų kaime, visi žaidė ten, o dabar jie turi galimybę jėgas išmėginti ir Druskininkų golfo klubui priklausančioje uždaroje salėje. Žaidimas tai yra labai azartiškas visų pirma ir jisai taip įtraukia, kad paskui niekaip nepaleidžia. Šitoj salėje tai čia yra žiemos sezono metu, kad neprarastume geros formos, kad galėtume mes toliau gerai tobulėti ir tiesiog pasiekti geresnius rezultatus. Tai yra, čia kovoji su savim, ne su kolegom, ne su, kaip aišku, sportinis principas visą laiką galioja, bet svarbiausia save nugalėti. Ir taip mes jau turim čia jau pirmo dešimtuko ar netoli pirmo dešimtuko žaidėjų Lietuvoje, tai taip, kad kitais metais mes tikrai būsim labai žinomi, turbūt ir geri Lietuvoje. O iš šito jūsų būrelio, tai kuris yra labiausiai toks jau daugiausiai pasiekęs būtent šitame klube? Iš tikrųjų, mes turbūt tokie patys jau didžiausi, tai esam keturiese, tai Antanas Visockas, Edmundas Antanaitis ir aš. Naująją salę už nedidelį mokestį galės naudotis visi golfo mėgėjai. Jeigu jie dar neturi pradinių įgūdžių, sumokėję galės pasinaudoti ir profesionalaus trenerio paslaugomis. Tačiau vaikams, taip mes numatė, kad už labai minimalius mokesčius tikrai jie čia galėtų ateiti ir treniruotis. Kiek žinau, mokyklos jau tokias lygtai apmokymo kursus daro, tai mes pateiksim mokykloms savo sąlygas ir tokias galimybės, kad vaikai čia tikrai galėtų ateiti ir padaryti tą pradžią mokslį. Naujasis Druskininkų uždarų patalpų golfo klubas yra įsikūręs trečiajame bendrovėje Minolga priklausančio pastato aukšte. Tai jau antrasis veikiantis uždarų patalpų golfo klubas Lietuvoje, kur šaltuoju metų laiku golfo žaidėjai gali tobulinti savo įgūdžius.